Kaimo bažnytėlė yra tikrai parapijiečiams reikšminga. Tai yra maldos namai, kurią lanko kaimo žmonės, atvyksta svečiai. Tai pirmiausia, kas mus nustebino, kad bažnyčia yra labai sena, viena iš senesnių mūsų matytų. Bažnyčia pastatyta 1506 metais, bet rašytiniuose šaltiniuose aš esu suradus ir kitų datų. 1962-66 metais čia dirbo tėvas Stanislovas. Ir kiek iš atsiminimų tikrai žinom, kad pas jį visada būdavo kuklios vaišėse, ateidavo parapijiečiai, jeigu jis visuomet stengdavosi pavaišinti ar tai obuoliuku, ar tai arbatėlė iš kalnų parinkta. Dekoras mus nustebino, jo tikrai nėra daug Lietuvoje, ypatingai bažnyčiose. Dekoras yra tautinių motyvų ar deko stilius. Tautinių raštų, močiutės juostų, motyvai mes matome ir čia. Buvo labai įdomu tai, kad mes pamatėme signatūrą paveikslę, kuris yra presbiterijoje. Ta signatūra mus prajuokino, nes iš tikrųjų tai buvo ne dailininko parašas, o klebono. Tai vat klausimas, kas paišė, ar klebonas reiškia, ar dailininkas. Pirmas dalykas, kas mums krito į akis, atvykus į šitą bažnyčią, tai kad jinai turi artefaktą, labai įdomų artefaktą, tai yra Marijos paveikslą. Na, paveikslas savo, reiškia, galbūt klasikinė kompozicija, labai gerų išpildymų, tai yra darytas profesionalo, vietinių meistrų arba menininkų. Votai, kabantys šalia paveikslo, jau liudijo apie jo ypatingą reikšmę. Vienas iš votų mus nustebino labiausiai. Tai prancūzų garbės legiono ordino medalis. Yra ypatingos garbės ženklas, svarbus apdovanojimas, greičiausiai šitą ordiną karininkas jau buvo gavęs kitose mūšiuose, Napoleono pergalėse. Votas kabinamas tada, kai stebuklas išsipildo ir kada yra patvirtinama stebuklo gale. Matyt, pakabintas kaip padėka kažkokios maldos, kuri vienam iš Napoleono armijos karininkų išgelbėjo gyvybę.